Na, varžybos iš tikrųjų kaip ir tikėjomės. Lietuvos Rytas atvažiavo piktas ir tikrai norėjo atsirevanšuoti. Labai džiaugiuosi, kad vyrai išliko mūsų visi kartu ir sugebėjom atremti tą jų tokį puolimą ir susitvarkėm. Perlaužėm varžybas, jie šiek tiek vedė pradžioje, tačiau perlaužėm varžybas ir ant galo pavyko susitvarkyti ir pasiekti pergalę. Klausimai? Emociškai, psichologiškai, kiek svarbus buvo ketvirtam kėliny tie du dėjimai galingi ir dar blokas trečias? Na, kiekviena smulkmena yra svarbi ir kai varžybos eina taškas į tašką ir būtent atkrintamosiose varžybose, taip kad kiekviena smulkmena, kiekvienas kamuolys, kiekvienas blokas yra tikrai svarbus, dėl to emocijos turbūt ir lėjosi per kraštus, ne tik ir žiūrovų, bet ir žaidėjų. Taip kad tas irgi mums labai padėjo. Taip pat matėm paties emocijas, paties akis po tų visų epizodų. Kaip pavyksta išlaikyti tą ribą, kad neperlenkti lazdos per daug, kad nebūtų tų emocijų? Kartais ir nepavyksta. Bet, sakau, mes tokie turim būti iš tikrųjų. Tai yra mūsų tikras veidas iš tikrųjų. Mes turim rodyti emocijas, mes turime kovoti, kaip mes kovojam dabar ir mes tikrai pasieksim gerų rezultatų. Kiek komandai padeda, jeigu padeda tai, kad yra žaidėjų prieš 2 metus žaidusių LKL finale ir žinančių, ką reiškia žaisti tokioje atmosferoje? Na, turime žaidėjų, gerų žaidėjų, žaidžiusių geram klube, taip kad kiekvienas yra kažkur buvęs ir susidūrė su ar finalais, ar taip kad mums, nežinau, yra varžybos po varžybų, labai svarbu yra pasiekti ir ten patekti, taip kad mes kryptingai ten ir einam. O kad žaidėjai, tai turbūt žinoma, kad padeda gale varžybų, kaip jų Ingas šiandieną ėmėsi iniciatyvos ir tikrai parodė, kad yra labai aukšto lygio žaidėjas ir mumis ant galo patempė ir tikrai labai džiaugiuosi dėl jo ir dėl komandos. Ar serija baigsis 3-0? Aš labai norėčiau, kad baigtųsi 3-0. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas.